Sveiki, esu Martynas ir jums trumpai papasakosiu apie aerodinaminius vamzdžius ir apie vieną tokį esantį mūsų universitete. Aerodinaminio vamzdžio paskirtis yra imituojant srauto judėjimą leisti tyrėjams nustatyti tiriamų kūnų aerodinamines charakteristikas, tai veikiančias jėgas, momentus, slėgius ir panašiai. Didelis aerodinaminių vamzdžių privalumas yra tai, kad jie leidžia mums atlikti daugelį bandymų stovint ant žemės. Tai mums leidžia padaryti vadinamas srauto apverčiamumo principas, kuris teigia, kad nėra svarbu, ar kūnas juda sraute, ar srautas juda aplink kūną. Abiem atvejais aerodinamika yra ta pati. Taigi galime ištirti, kaip lėktuvas skrenda, niekada taip ir su juo nepakilę. Aerodinaminiai vamzdžiai gali būti labai įvairūs – atviro, uždaro ciklo, slėginiai, atmosferiniai, mažo greičio, viršgarsiniai ir panašiai. Atviruose aerodinaminiuose vamzdžiuose panaudotas oras tiesiog išmetamas į patalpą arba tiesiog atmosferą. O uždaruose srautas keliauja ratu, taip sutaupama nemažai energijos ir dėl to su mažesniu varikliu galima pasiekti didesnius srauto greičius. KTU transporto inžinerijos katedroje esantis aerodinaminis vamzdis yra atviras, atviro ciklo. Tai amerikiečių firmos Aerolab mokomasis aerodinaminis vamzdis. Pažvelkime į jo konstrukciją truputį atidžiau. Aerodinaminio vamzdžio priekyje yra kolektorius arba srauto paėmimo anga. Čia į vamzdį patenka lėtai judantis srautas, kuris vėliau siaurėjant tuneliui yra pagreitinamas iki darbinio greičio. Kolektoriaus pradžioje yra įtaisytas srautą tiesinančios grotelės, kurios atrodo tarsi bičių korys. Iš karto už jo yra keletas smulkių vielos tinklelių, kurių paskirtis yra sumažinti srauto turbulentiškumą. Taip pat šie tinkleliai leidžia sumažinti galimus ašinio greičio pokyčius, taip pat geriau stabilizuoti srauto judėjimo greitį. Visa tai užtikrina, kad darbinė kamera pasieks kiek įmanoma geresnis oro srautas. Šio aerodinaminio vamzdžio turbulentiškumo lygis yra apie 0,12%. Už kolektoriaus yra darbinė kamera, kurioje ir vyksta visi eksperimentai. Svarbu, kad kameroje patalpintas kūnas užimtų kuo mažesnę erdvę, kitaip pasireiškintys srauto blokavimo veiksniai gali smarkiai iškraipyti gaunamus rezultatus. Kitas svarbus dalykas yra, kad aerodinaminė vamzdyje galime išbandyti sumažintus kūnus. Bet norėdami, kad rezultatai būtų tikslus, bandymų metu turime išlaikyti tam tikrus kriterijus. Modelio Reynoldso skaičius ir Macho skaičius turi būti toks pats kaip ir tikro tyriamo objekto. Kai tyriamas lėtai judantis srautas, pakanka sutapatinti tik tai Reynoldso skaičių. Apie panašumo kriterijus daugiau pakalbėsime kitose paskaitose. Kūnų tyrimams vamzdžio darbinėje kameroje gali būti montuojamos aerodinaminės svarstyklės, specialūs jėgos jutikliai ar tiesiog modeliai su slėgio ertmėmis. Aerolab aerodinaminiam vamzdyje turime stick tipo matavimo jutiklį, kuris gali matuoti jėgas keliose ašyse vienu metu. Jo veikimo principas labai panašus į paprastų virtuvinių svarstyklių. Ant specialiai išfrezuotos strypo yra suklijuoti tenzorezistoriai, kurie sujungti į tiltelį ir prijungti prie signalo stiprintuvo. Jutiklį paveikus jėga atsiranda deformacijos, šios deformacijos paverčiamos elektriniu signalu ir pagal žinomas priklausomybės yra apskaičiuojama jėga. Aerolab aerodinaminio vamzdžio jutiklis gali matuoti ašinę ir normalinę jėgas, taip pat polinkio momentą atsirandantį šių jėgų plokštumoje. Esant reikalui, galima pasukti jutiklį 90 laipsnių kampu apie išilginę ašį ir tada bus matuojama šoninė jėga ir krypties momentas. Jutiklis yra tvirtinamas specialiame mechanizme, kuris leidžia mums tiksliai pakeisti modelio padėtį. Modelio atakos kampai tiksliai keičiami šią rankeną
o šoninis slydimas štai čia. Darbinės kameros priekiniame paviršiuje yra sumontuotos slėgio ertmės, skirtos pamatuoti vamzdžio statinį slėgį. Šis slėgis kartu su matuojamu atmosferiniu slėgiu yra naudojamas siekiant nustatyti vamzdyje judančio srauto greitį. Deja, šio vamzdžio darbinėje kameroje, kai yra tuščia, galime pasiekti didesnį 60 m per sekundę srauto greitį, tai yra apie 220 km per valandą. Darbinėje kameroje taip pat gali būti montuojami modeliai su kiaurymėmis slėgiui matuoti. Slėgio matavimui gali būti naudojami įvairūs elektroniniai jutikliai, bet galim naudoti ir paprastesnius metodus, kaip pavyzdžiui slėgio matavimą skystiniu manometru. Prie darbinės kameros yra sumontuotas kompiuteris, kurio ekrane galima stebėti jėgų ir slėgių parametrų. Kartais labai svarbu, kaip vis tik srautas juda aplink apipučiamus kūnus. Tam mes turime studentų suprojektuotą dūmų įrangą. Nepatikėsit, bet tai puikus elektroninės cigaretės panaudojimo pavyzdys. Už darbinės kameros yra difuzorius. Jis platėja 6 laipsnių kampu, taip po truputį lėtinant srautą iki pat variklio. Šis platėjimo kampas labai svarbus užtikrinant srauto kokybę darbinėje kameroje. Iš karto už difuzoriaus yra tiesus vamzdis, kurio pradžioje yra apsauginis tinklas. Šiame vamzdyje sumontuotas elektrinis 10 arklio galių variklis su sparnuote, kurie ir užtikrina reikiamą srauto greitį. Variklio apsisukimai yra valdomi galingų dažnio keitikliu, taigi srauto greitį ar naminę vamzdį galima keisti labai tiksliai, nuo minimalaus 4 m per sekundę iki 60 m per sekundę greičio. Tai tiek. Ačiū, kad žiūrėjote. Iki susitikimo kitą kartą.